Rodysiu, kaip pasikeisti lyną, kai baigsi šitą zilką. Ties tais dviem grioveliais paspaudi po vieną ir nusiema galvą. Išėmi spruoklę. Išėmi vidurinę detalę nuo šalinę. Ir dabar parodysiu, kaip užvinioti iš naujo. Nuėmiau visą valą, dabar turim taip, kaip bus, kaip pasibaigs. Tuščia. 1,5 mm storio zilkas telpa 8 metrai, o 2 mm zilkas telpa dvigubai mažiau, 4 metrai. Po 2 metrus į vieną pusę. Čia rašo storio 2 mm. Čia rašo storio 3 mm, šitos nenaudosim, nes šitą per storą. Tai dabar viniosiu 2 mm zilką, 4 metrai. Vienas. Du. Trys. Randam galus ir susirandam centrą. Taip, čia yra centras. Centrą statom į vidurinę juostos griovelį. Taip, statom į griovelį. Patraukiam, pasistatė. Susirandam rodiklę. Rodiklė rodo į kairę. Reiškia, zilka viniojasi į kairę, taip kaip ir užtėjau. Ir viniojam taip. Galim sukti zilką, galim sukti patį ratuką. Kiekvienas zilka į savo pusę viniojasi. Taip, turim 4 metrus 2 mm storio zilkas, 2 metrai vienoje pusėje, 2 kitoje pusėje. Statom į dangtelį. Ir perkišam vielą per skylutės. Vieną į vieną pusę, pateidau pabėgą. Į kitą. Patempiam žalėjų velykių. Atrodo laikas. Dedam spruoklę. Užmaunam ant galvos šitą skylutę į šitą skylutę. Dvi pusės. Taip. Statom laikiklį. Taip. Turim zilką. Atsargiai šitas plasmasinis daiktas turim ašmenį. Mažą peliuką šitam kampe, kuris nupjauna zilką, kai jinai pailgėja per daug. Tai nėra jis labai aštrus, tai neįsipjausia, bet kai valysi atsargiai. Užkuriam.
Pasikapoja Zilka pagal savo reikiamą ilgį. Bando pjauti. Taip.